Sostinėje įsikūręs Vilniaus rytas, klubas sugebėjęs iškovoti ne vieną garsią pergalę tiek Lietuvoje, tiek Europoje. Su komandoje jau nerungtyniaujančiomis jo legendomis Mindaugu Lukauskiu, Artūru Jomantu ir Steponu Babrausku pakalbėjome apie skambiausias ir labiausiai įsimintinas vilniečių pergalės. Europos taurė rytas į viršų kėlė du kartus. Pirmasis buvo Šarleruo 2005-aisiais. Europos taurė dar tuo metu vadinosi ULEP taurė. Sunkiai mums sekėsi prasibrauti iki finalo, bet daėjome iki jo, keitėsi treneriai. Atvykęs slovėnas Mahoričius, treneris, įnešė tokių naujų vėjų, naujo žaidybinio braižo. Nors komanda tikrai buvo gerai sukomplektuota, buvo daug garsių pavardžių, žaidėjų. Tai buvo komanda, sakykim, čempionai, kur begalės pavardžių, Javtokas, Jasaitis, Seinikis, Štelmacheris, Nesbis buvo daug garsių vardų. Antrasis pergalingas finalas vyko 2009-aisiais Turine. Ten vilniečiai nebuvo laikomi rimtais konkurentais. Šis buvom beveik outsideriai, manau, bet labai gerai užtaikėm, taip prasme, treneriai sudirbo, kad mūsų tas pikas būtų būtent ant Turino varžybų visų ir nuo pat pirmų rungtynių matėsi, kad galime į toli. Trevizas, tiek Chimki, Maskvos Dinamo buvo komandos su labai dideliais biudžetais ir įspūdingais žaidėjais. Turnyro favoritu buvo laikoma Maskvos srities Chimki komanda. Ji galvojo tik apie pergalę ir bilietą į kitų metų Eurolygą. Nuo pirmų dienų ten sirgaliai, fanai, remėjai, aš nežinau kas, bet kurie vaikščiodavo po viešbutį, vaikščiodavo su maikutėm Chimki, užrašyta Welcome to Euroleague ir panašiai. Tai galbūt jie mūsų ir taip nevertino, kas mums nedavė tokio didelio spaudimo. Mes žinojom, kad viena Delfino alga buvo, kai visas ryto biudžetas, tai visi po 3 milijonus ten Garbachosa, Delfino, Makarti, Lampė, Palacio, kur žaidė rytę paskui. Jie gerai laikės, pakol jie pirmavo, jie viską gerai žaidė, iš tikrųjų mums nebuvo šansų, bet kaip mes vis bandydom, kaip tie šunys įkast. Rungtynių įgojai mes vis bandėm ir mums vienintelis dalykas, kas perlaužė rungtynės, buvo tai pakeista gynybos sistema. Visi penki pradėjom keistis ir Chimki nebegalėjo tai užpulti visiškai. Galbūt tas spurtas netgi prasidėjo nuo Jomanto stogo lampiai. Ieško variantų. Atiduoda kamuolį po krepšį ir štai toks stogas. Kuris jau ten dėjo į krepšį ir ten Joma iš kažkur atsiradęs davė stogą ir po to stogo, kaip ir mes patys jokaujam, kad prasidėjo mūsų sugrįžimas į rungtynės. Dabar apsikinę. Chimki dar turėtų galimybę, aišku. Pakeisti rungtynėje Golgafis 3 taškai. Ir dar buvo nugalėtas Chimki, kur ten nieks turbūt ir negalėjo tikėti ir galvoti. Šis sezonas buvo pažymėtas dar keliais trofėjais ir sėkmingiausi klubui metai buvo užbaigti iškovojus visus įmanomus apdovanojimus bei ketvirtą kartą laimėjus LKL auksą. Jis būdingas sezonas, 5 titulai. Tuo metu mes buvom jauni ir turiu omeny komandą ir agresyvus. Mes labai daug treniruodavomės. Mes treniruodavomės 2 kart į dieną po 3 valandas, po 2,5 valandos. Aš manau, kad tas buvo pagrindas, kad mes aklai tikėjom visi, ką mes darom. Krūviai buvo milžiniški. Niekada nebijojom pralaiminėti 5 minutės iki pabaigos rungtynių 6-10 taškų. Tos pačios rungtynės ir su Žalgiriu nekartą tą parodė. Nes žinojom, kad mums užteks jėgų gali pasitempti, sužaist gerai gynyboje, atsikovot kamuolius. Vien dėl to, kad buvo labai geras fizinis pasiruošimas.